Ir dar pulkelis paukščių atskrido, šį kartą iš ąžuolo. Tai dideli ir sunkesni paukščiai. Kaip jie pasipuošė? Va, tokiais baltiškais raštais. Labiausiai matoma vieta yra paukščio krūtinėlė, kai bus pakabinti. Tai tas simbolis geriausiai ir bus matomas. O nugaros ženklas ne taip gerai. Va, paskutinis toks su pasaulio medžiu. Šitie paukščiai gan sunkus, mediena kieta, tai teko su jais ilgiau padirbėti, kol tokių paukščių atsirado.